Sveiki draugai, nauja diena, naujas video, su jumis sveikinasi Nerijus Malinauskas ir šiandien turim tokių reikalų. Pas mus jau ruduo, šalo orai ir su Hebra galvojam, ką čia galim nuveikti. Su Šaru ir Virgiu sugalvojam tokią nesąmonę, kad važiuojam su savo stunt mocais į Italiją. Taip, Italija, važiuosim palei Adrijos jūrą pakraščiu, žiūrėjom, kad ten yra geriai orai, plus 20 temperatūra. Ir mes galim fainai pakeliauti su savo mocais. Žiūrėjom su savo mocais, nes jie, kaip ir yra, road legal motociklai su registracija, su dokumentais ir panašiai. Tokias kelionės iš tikrųjų dar prieš tai nesam turėję. Stantiniai mocai nelabai yra pritaikyti tokioms kelionėms ir pasivažinėjimams. Galvojam važiuoti savaitę laiko ir pravažiuoti apie 1000-1500 km. Tai bus labai fainas tripas. Ir dabar šitą mocą reikia padaryti taip, kad su juo būtų faina važiuoti. Reikia pasikeisti baką, nes bakas yra nupjautas ir kiek ten jį telpa 6-7 litros. Tai reikia išspręsti šitą problemą, kad nereiktų dažnai stoti į degalines. Taip pat reikia pasikeisti galinę žvaigždę ir nevažiuoti su ta didelė žvaigždė, užsidėti standartinę mažesnę, nes su šita didelė žvaigždė labai mocas, nu, daug reikia, didelės apsukos ir labai daug kuro reikia. Kitas modas yra duslintuvas. Duslintuvas pas mane yra sportinis ir kai tu raidini aikštelį, labai gerai, skamba labai gražiai, bet jeigu tu važiuoji kur nors užmesti, tai tau išužia galvą. Neblogai, tai reikia užsidėti standartinį, kažkur turėjau tą savo Akrapovičių, gerai, kad ir nepardaviau. Taip pat reikia susižiūrėti visas kaladėlės, priekinių stabdžių kaladėlės, galinių stabdžių irgi kaladėlės, visas pasižiūrėti, kad jos būtų geros, nes jeigu tu važiuosi serpantinais ar kalnais, tai daug stabdymo jėgos reiks, tai nesinorėtų, kad vidury kelionės reiktų keisti tokius dalykus. O visa kita, tokius dalykus kaip lankus, ar ten visus pakojus, paliksim tokius, kokius yra. Galinė stantinė sėdynė irgi liks tokia. Ant šitų mocų daiktų susidėti negalėsim, tai dėsimės kuprinytės, ką į kuprinę tilps, vešimės realiai visą savaitę. Ir ieškosim, kur pernakvot per booking.com, kur rasim, kur pavyks, ten jau ir nakvosim. Tai va, tai toks planas. Reikia dirbti, pradedam ieškoti tų senų detalių, gerai, kad nieko neišmečiau, turiu viską susidėjęs dėžutėse ir pasižiūrėsim, kas čia mums pavyks. Nu ką, kaip ir sakiau, turiu visokių standartinių detalių. Susiradau duslintuvėlis gražus, tada šita puslė visą turi, nelabai gražus. Būčiau dėjęs tik tai silencerį, bet silencerio tas diametras, kad užsimautų čia yra gerokai didesnis, tai lieka labai didelis tarpas, tai ko gero reikia dėti ir visą šitą puslę. Susiradau ir žvaigždė irgi tokia fui, tai turbūt reikia irgi nusidažyti iš flakonėlio tvarkingai gražiai juodai. Bandysim kažką konstruoti. Taip pat mocam užsisakėm visiškai naujas grandinėlės ir užsisakėm naujas galinės padangas, nes aišku reikės gripo, tai užsidėjom ir jas. Priekinė dar visai gerulė.
Gerai, šiek tiek padirbėjus, ką turime. Visiškai nauja padangėlė užmontuota, ačiū Šarui dar kartą. Išsitraukiau tą seną žvaigždę, nudažiau. Na, atrodo, lyg ir tvarkingiau. Bet tokia maža palyginus su stantinė. Paipikausi su šito duslintuvu, nes labai sunku buvo tą pūslę uždėti. Ten tokia grafitinė tarpinė stovė, tai labai irgi labai daug reikalų buvo. Kol čia viskas gražiai susidėjo, bet va, to Krapovičius irgi jau pajungtas. Prie mano laikikliuko irgi viskas tiko, tai jis dabar labai labai gerai laikosi. Dabar sekantys darbai reikia turbūt išsivaryti motociklą šiek tiek pasišildyti. Ir pasikeisti tepaliuką būtinai prieš kelionę likvimolį. Ačiū labai likvimolį už tepalą, kaip visada. Tai pasišildom variklį, kad išbėgtų visas tepaliukas gražiai. Pakeisim tepalą, tepalo filtrą. Tada galėsim eiti prie bako uždėti standartinį, kuris yra ten. Nes reikia nusukti ir visą pompą. Tai irgi bus visai reikalų, bet mocas jau juda link standarto labiau. Ir manau, greitai ir susitvarkysim. Nebėra čia labai daug reikalų. Grandinė irgi pasikeisti, viskas fainai, bet jinai, kai ištraukia iš to pačioko, jinai visada būna tokia gleivėta. Tai labai labai nemėgstu valyti to tepalo, nes toks labai nemalonus. O jeigu palieki su tuo tepalu, jie visą suteptą ir uždėdė ant moco, tai viską čia žiauriai užtaško. Tai reiks ir ją atsišveisti. Nu, pasižiūrim, kaip čia tas mocas dirba su standartiniu duslintuvu. Ant kiek tiliau. Nu, pasižiūrim, ar čia nieko labai neleidžia. Nelik viskas normaliai. Bet šiaip tai jisai gražus toks, visai tinka fainai prie šito moco. Geras, ant kiek mocas visai kitaip dirba. Gerai, pasišildo mocą ir galėsim pasikeisti tepalą. Motociklas jau yra beveik paruoštas, tai padariau tokius darbus, kuriuos norėjau, tai vat buvo uždėtas duslintuvas, aišku, sėdėjom numerėlius tvarkingai, kad posūkėliai rodo, viskas veikia. Tai va, buvo uždėta ir grandinė visiškai nauja, jinai buvo šiek tiek per ilga, tai ją prisitrumpinom, užsidėjau savo coffee racerinį veidradėlį, šitas žiūri, fainas, tarp kitką, labai gerai matosi su jo viskas. Standartinis bakas uždėtas, kad daug kūro tilptų. Ir dabar gražus vakarėlis, 5 valandos, reikia apsirengti aprangą su kokia maždaug ir keliausiam Italijoje, kad aš pamatyčiau, ar su jo šalta, ar reikia dar geriau apsirengti, nes Italijoje žiūrėjom, kad temperatūra bus plus 18, plus 20. Gerai pravažiuosiu, kad grandinė nauja prasitemptų šiek tiek.
Ir va, tai važiuojam, darom test raidą, senai važiavau su standartinė žvaigždė, mocas turėtų žiauriai traukti. Žvaigždės vien dėl to keitėm, kad tu galėtum ramiai šeštu bėgiu kruizindamas važiuoti ir tau labai kūro daug nerytų ir variklis taip nesidroštų, nes stantiniu, kai važiuoji, prieš šimto gaunasi kažkur 10 tūkstančių apsukų ir variklis visada stipriai dirba ir kas nėra labai gerai. Krui nėra labai daug darbo jį padaryti, vėl road legal. Kaip ir sakiau, labai gerai, kad tų detalių visų neišmitėm. Ir va, ir motos atrodo labai fainiai. Tai ką, rengiamės, varom test ridant. Ką, motociklas surinktas ir dabar darau test raidą ir randuosi toj pačioj Windows'o pievoj, kur tai motociklas važiuoja labai fainai, iš tikrųjų kaip, nu, su standartiniu perdavimu jis yra labai greitas, iš tikrųjų aš jau buvau pamiršęs ant kiek pritvą valinai, labai geras pagreitis, atrodo nieks nekrepžda, nieks nebalbatuoja ir viskas su mocu gerai, grandinė jau pasitempė, tai grįžus ją dar šiek tiek reiks patemti, tai tas Akropovičius labai fainai skamba, skūro telpa daug. Tik labai šalta važiuoti, aš dabar esu apsirengęs tokia neoprenine striukele Šaras davė Engine Hawk firmos. Tai užsidėjau dar džemperį po apačio, užsidėjau dar apatinę slidinėjimo aprangą ir jau tokio oro Lietuvoje čia plus 5, gal plus 10 jau šalta važiuoti, bet manau, kad Italijai bus viskas gerai. Tai gerai, tęsim mūsų test raidą, kol nesutemo, labai greit ir temsta, važiuojam atsargiai ir manau, mes esam pasiruošę keliauti.